3. Žaisite po visą tiltą taurių miestą. Taip. Aš negaliu sustoti, prašau. Oh my god. Gerai, važiuojam. Ir Fuksas, aš vertas į priekį ir Fuksas lamėsiu už tą. No excuses, aš lamėsiu. Būstas. Keurai per namą, grinai. Jis dabar rami, driftinkite, driftinkite, išnaudokit šitą atsarį. O, ne, šitoks įsitrenkiau, man būstas dingo. Ir akiniuotis įsiveržė į priekį. Aš įsiveržė į priekį, nekiniuotis. O, ne, o, jė. Ne, akiniuotis būstą. Ai, ne, o. O, my god, siena, aš. O, ne, tankykit. O, koks yra, ne, plauk, aš ant galvos nusileidu. Budrėtų antrasas esi. Matrosamėsiu. Žmonės, subscribinkit mane. Budrėtų, oi, grįžkia, aš galiu trasą. Jo, prizinė vieta. Ola, kur važiuot, aš pasimečiu. Jis, man nekinuot svejas, biškiai. Tai išlaužkia, apačioj ten duris yra. Kad tu... Ir laimėjau pirmąjį raundą. Dešimt. Ant 12 apiem. Ir 12 apiem. Grįžkite. 12 apiem, davai. Kur? 5, 6, 8, 10, 2, 3, 2. Varo, vau. Akiniuotis, stipelis. Akiniuotis, rik. Ant pem, grinai. Eiktum, pem 2 pradėjai važiuot vapšė. Akiniuotis, čip. Akiniuotis, leis man, paimt pirmą vietą. Akiniuotis, tu nenuspelni jos. Aš įdint. Leiskit ir man. Bam. Aš taip pasigausiu. Ne. Taip. Mano. Mano priklauso. Aš mano vieta. Aš jau varu keuriai pradėjau mėlėms. Puikiai pralengiu. Ne. Nesistumti. Pasitrauk. Nesistumti. Pusitrauk. Jūga, aš ramėjau. Jūgis bildas. Oh my god, aš tai... Ne, budrė, nu aš tai snekinčiu. Mane svarti kaip bobo. Išmetė tavį. Kam tai boldiūrai padarė? Jis ir apsisuko vidurį trasos. Oh my god, easy. Grėžim, kas man apsuko? Pats. Bandėjai mane išmest kiaušį. Ne, bandžiau, aš subandžiu tiesiai važiuot. Video proof. Ne, tu video proof. Man reikia aplenkti, akiniuoti, nu? Ne, viskas. Neplenks. Ja, brrrr, driftas, brrrr. Tai išskris, tu čia ištras. Pa! O ne! O, budris! Ne. Ne, aš ir apsi... O! Ne. Let's go! Ne. O, budris! Oh my god, cheat. Antrą vietą. Let's go. Gerai, aš paskutinį. Ant vienuolik. Čiaukina pirmą vietą. 50. Ramė. Kažkas gali skristi iš rasas. Akiniuoti, baig. Akiniuoti, pašau. Aš matau, aš prisileidžiu. Žiūrėk, 360. Akiniuoti. Video points. Man atgal išmetė. Akiniuotis. Special tricks for the points. Viskas dabar aš įsivešiu prekį. Ne. Koks drift užgaudžiu. Aš mačiau, aš nespėjau išchargint. Kaip jau bad, man. Dabar stores driftas. Gal net toks ir stores, nes čia galim išskristi. Aš... O, čia pataikiu į trasą. Aš kad... Man kol kas... Aš jau, na, kad susimėčiau. Ir vėl? Įskirdau iš... O, budri, čia neapgalvota buvo. Fuks ir jis choke master. Budri, girdi, akiuoti, pasižiūrėk į minimapą. Kas minimapė? O, akiuotis! Ne, baig! Čiaukina pirmą vietą! Aš tave pralenksiu, pamatysiu. Šitą rampą, man! Stok! Ne, jinai, lipti pas... Jai, va, gerai. Tu perskrisi. Viskas jau, aš jau paskutinę šį kartą. Aš man atrodo, dėd. Aš prašauksiu. Oh my god. O ne, aš būstą užgaučiau, o ne. O ne, aš trasas. Yes. Oh my god. Easy pirmą vietą, boys, easy. Palaukit dar manęs, aš. Ta. Ir mano visi po pirmą vietą dabar turi mane. Jop. Jo. Fuxer is disqualified. Minus 10 points. Minus 10 IQ.
Aš iš mepų iškritau gale. Eške! Dešimtas raundas! Tram. Ketvirtas raundas. Geriausio vairuotojo kontestas. 3, 2, 1, go! Fukseri, poveli, viskas. Gerai, būti ir atsargiau. Užmyni, man atsup... Žiūrėk, būti ir mes rankom susikabinė. Per daug rankom susikabinė. Two time champion. Aš flipo padariau filmą. Palak, biškį sustabdi kartu. Susitrenkit, plis. Du kart čempionas būsiu. Fukseri, tripas. Aš tave kaip patrenksiu tai. Oh my god, jis nesustabdom, žinok. Jis tiesiog nemato atgal, kai nukeliu. O, juotas į sieną! Čiauk! Ten duinė buvo, duinė! Mok, juoti! O, jis tik man subinė. O, jis tik subinė. Gerai, aš kai jau subinė. Šitas posakis buvo. O, my god! Kaip tu atsipirti? Neklausk. Jis tiesiog trišiam apsisuka. Mačiau. Gerai, būdri, jis ir pirmoji vietą važiuojamės dėl antros turim. Tu nutrenki, mes pasidalinsim tik pavėl. Ką? Teamwork? Ne, kodėl tu tam galvoji? Aš galiu pasakyti, pabaršyti pagalbos dievų. Šokį, rocket launcher, davai. Akiniuotis not really smart, not abusing the boost mechanic. Aha, žiūrėk. Oh no, tu perskrisi akiniuoti. What? Palauk, aš čia kaudą turiu, Ne, akiuoti nesiskaiksiu. Ant 30. Gerai. Akiuoti nu per vidurį, tu mane nustumsi. Gerai. Antram. Fuck, dude. Reportas čia vamsinė. 30, tik buvo. O ne. Tu įsibėgėjai, čiteri tu. Aš? Nesto, akiniuotis. O būstas? Aš pirmas. Per bendrabučius tiesiai, keurai. Aš matau laiko, kiek laiką rodo, aš nežinau, negaliu. What the fuck, akiniuotis? Budrite. Akiniuotis. Čia patiekia. Kas jam buvo? Aš kravačiu dar grįšim. Budri. Tu mane apskėminai, karaučiu. Aš? Aš tiesiog spoliečiau. Akiuotis. Akiuotis visai kaip skėminu. Aš promaster. Oh my god. Nepataikiau. Kas tu buvo? O, fukseris. Buvo, kas čia per skėlė? Tu visą laiką iškėminu. Tu gal boostą per daug išgaudi, what the hell? Ką man daryti? Jis nebūtų, nepataikiau. Tai jau bėgtų, vis tiek negrįžti. Viskas, aš nebūsiu L3. Tai tu mašiną, įim kitą mašiną, fukseri kitą. Oh my god. Nebus, kam? Bet aš nebus 3 kartų čempionų. Įsi pirmą vietą. O, driftas. Driftas. O, ne į tą pusę už drift, no. Žiūrėk, pirmą vietą man. Tai pramiai. Ola, man nesakė, nu tai. Pa! What? Kai išvarumo. Bam. Oi! O ne. Im kitą mašiną, sakričiau. Vienas pėm. Ne, akiuoti, o? Gražiai. Pap. Vėl pirmas. Nu, fukseri, liktų vyny. Nesustumdyk, būdė, dink iš čia. Tu į mane čerdžinė. Ne, tu į mane. What? Boys, aš nenoriu nieko nesakyti, bet aš... Grįžtam greičiau, fukserė. Ooooo, kodėl? Sustokit, kur esu. Nu tai grįžt, fukserė. Nuo čia visi pradedam kartu, fukserė, grįžt. Nuo kur? Nuo čia kur nors, va čia palas, sustojam čia, gražiai nešia daug. Gražiai sustojam. Nuo čia grįžt. What? Gerai, čia visi gražiai sustojam. Nu grįžt. Gerai, čia. Nes ten posakis. Pala, sustojam gražiai. Vienas atynios. Ant vieno. Ant vieno, jo, akiuoti, tu čia atsistok prie mūsų pirtam. Gerai, aš čia atsistok. Gerai. What the fuck? Gerai, jis pirmavęs turėsi. Nu jo, jis biškai pirmavęs. Aš pirmai pirmavau, taip jau. O budris jau raganiai, žiūrėk, jau. Kitu vos. Dorins jie tenais, kad sakinėjasi. Kokis tik tukas. Fukseri, nykis čia botas tu. Gerai, nykstu te. Akiuoti susimėto. Nu,
koks. Pagaliau pataikiau normalią skylę, ne į tą kur. Ne. A, what the... Kus jau buvo? What? Easy. Pataikiau. Traukis. O ne, aš turėsiu atbūvom važiuoti. Oh my god. Man susparbi čia visi. Ne, kinuoti taip. Man nesusparbi visi. Aš tokį triuką padarėjau, net neįsivaizduoju. Prieš mane, visi mane budis nuspyrė, po tokį metą mane nutrenkė. O ne. Easy clap, davai. Tik pusta, čia reikia užgaudyti. Pap. Nelabai taktiškas pustas. Žiūrėk, kokį gražų užgaudyti. Pap. O ne, čia reikia gražų, čia ramiai, gražiai, bet... Gražiai... Be bus. O ne, aš per didelį užgaudžiu. O, shit, užgaudžiu! Mano turbūt. Aš antrą vietą paimsiu. Be būdų. 4.20 pradedam. Čia viskas. Viską lemia. Kaip tojo padūrinį nuveikti peklą. Hakeris. Oi, nemačiau. Dai, var. Oh my god, koks ironis reporteronis. Kodėl tu pirmas, aš nesuprantu. Eik iš šoną. Ne, paliečiau. Oh my god. Ritaroni. Į sieną busta. O ne. Nesigavo gal. Uks ir ritaroni. O my god. Busi 4 times champion. Eik, 4 times. Aš čia 4 times champion. Ai, aš 3 times champion. Busi už tai. Aš tik vieną kartą paimėjau šis. Bidaroni, what the hell. Klik. Pepperoni. Į sieną. Nu, būtų reikia mėgstą paėti. Čia mano nemėgstą mėgstą. Davai. Ai, tu pasiūrėjau kododas. Dabar čia ramėlis, nemi, tik nemi. Aš suprakaitavau visas, ne? Aps! Kara čia nestalins iš tą žaidimą, čia kažkoks. Thank you.